karočią, primesk variantą, ne? Žinai mano uošvinę, ne? Nu, Zita. Tai karočią, ant kiek baubai susisuko Šarbanas, ne, į senatvę, sugalvojo, karočią, sportuot, ne? Tai tipo, ne, kasdieną jinai va taip kasdieną taip eina, tipo sportinių tokio įimu. Ir jinai, karočią, taip į dieną nueina, nuo 6 kokie iki 10, taip iki 20 kilometrų, ne? Tai aš dar vakar atsisėdau, taip su skaičiapkė primečiau, dar metai, kaip jinai jau eina, žinai. Tai taip primečiau, kad per metus jinai nuėjo taip apie nuo 7 iki 10 tūkstančių kilometrų, ne? Normaliai boba, ne? Sportas? Bet supranti, man kas biskį neramu, ne? Kad, karočią, nieks nematė, į kurią pusę jinai išėjo, žinai. Ir, žinai, aš taip save raminu, kad, jeigu kur jinai ant daugų ėjo, tai vis tiek žmonės ten, žinai, gerini. Galvoju, gal priglaudė, nes... Gal Stasiukas? Nes taip, žinai, jinai turi problemų ir vardą kartais pamiršta, žinai, savo. Tai va, žinai, taip sakau, jaudinasi, bet, žinai, gerai, kaip žmonės sportuoja senatvę. Jo, gerai. Sportas sveikata. Tai taip išėjo, žinai, ir išėjo. Labą dieną. Atleiskit, gal turit pleistro? Tu prasme, pleistro? Taip, lipnios juostos. Jūs turbūt ne ten patekote, matote, čia baldų parduotuvė. Pleistras tai yra gal kanceliarinės. Mes pleistro neturim. Superatom. Viso gero. Viso gero, laiminį. Atsiprašau, labą dieną. O jūs kartais neturit pleistro. Aš, man atrodo, jau jums sakiau, čia yra baldų parduotuvė, mes neturim pleistro. Mes neturim lipnios juostos pleistro. Neturim, berniukai, neturim. Neturim? Neturim. Viso gero. Viso gero, neturim. Labą dieną. Labą dieną ir vėl jūs, berniukai, aš sakiau, mes neturim pleistro, nėra. Nėra pas mus nei lipnios juostos, nei pleistro, tai yra baldų parduotuvė. Neturim. Supratom. Tai va mes jums atnešėm, kad turėkit, nedėkokit. Nėra už ką. Klausyk, aš noriu paklausti pas tave vienu klausimu. O kiek buvo, kai tu pirmą kartą pasimylėjai? Ką? Sakau, kiek buvo, kai tu pirmą kartą pasimylėjai? Pirmą kartą 16. O tai gerai, tai o kiek buvo, kai antrą kartą pasimylėjai? Antrą, taip. 16-20. Ja. Nu tai jau, tai tada šitų jau neprireiks.